apie politinį reikšmę. Taip. Pastebėjot, kad prieš kiekvienus rinkimus šitas cirkas prasideda. Ir konservatoriai, kurie gyvena, nu, praktiškai jie šitą ar sukūrė idėją, jie juokiasi iš gelbėtojų, jie patys yra gelbėtojai. Jis sukūrė labai daug priešų ir po to, nu, aišku, netikrų ir tikrų, ir po to valstybė gelbėjo ir mus nuo to priešų. O kada prasideda rinkiminė kampanija, maždaug metams liko, dabar jau metas truputį liko, tada didžiausias yra tikslas, kad neateitų daugiau žmonių prie balsavimo urnų. Nes tas 50, kurių ateina, tų balseliai jau yra susiskirstę tarp tų UAB Lietuva akcininkų, kurios tik tais ginčiasi, kas pasidės už vairo. Bet praktiškai ten ta sistema visiškai uždara ir nebepriima jokių naujų žaidėjų. Ir tam reikia sukurti, nu, aišku, aktyvuojasi šitoj kampanijai, aktyvuojasi žmonės, kurie iš įsitikinimų jau nereikia pirkti, jie tiesiog agituoja, neikit balsuoti, nieko už to nebus, prigalvoja visokių keistų teorijų, su jais nieko nereikia veikti, jie patys veikia. Kita yra sritis, kad yra tuose veikiančiose partijėlėse, asociacijose, visam šitam, jų yra labai dešimtis tokių nedidelių bendruomenių politinių. Ten yra daug pakabintų žmonių. Vadovybei, ne visi, bet yra. Jie yra aktyvuojami. Aktyvuojami, kalbėti nesąmonės, lemiamų momentų priimti blogus sprendimus ir jokio būdu, kad nieks nesusivienytų ir kad čia nieko nevyktų. Ir aišku, šitai atstumė maždaug pusę tų 50, kurie neateina ir jie nebeina tos rinkimus. Bet dar da gali ir kiti ateiti. Ką daryti su tais? Ir tada paprastai per kiekvienus rinkimus sukuriama nauja, aš vadinu, balsų gaudyklė, tokia kaip musgaudis, kuri labai populiariai, labai smarkiai agituojant ant visų emocinių, vat būtent tokių dalykų, žmonės suburiami į kažkokią tai darinį ir po to tie balsai nukanalizuojami, tiesiog jų nebelieka. Ir tada po rinkimų visi atsidūsta ir viskas nutyla ir vėl tie patys paukščiai pakylė karkdami iš medžio, vėl sutupė į tą patį medį, kuris vadinasi Seimo tik kitą trupučiuką tvarką. Aš Lina pacituosiu. Celofanas mano manimų šaunuolis, bet man nepatinka, kad jis eina į prezidentus. Tai nukanalizuoja Vėgelę. Manyčiau, neturiu nieko blogo prieš Kandrotą, bet noriu, kad jis nesurinktų parašų. Tai vat Linui reikia pasakyti, kad kaip yra renkami parašai nuo tokiems veikėjams. Partijos yra konservatoriai atvirai agituos pasirašyti už jį. Ir parašus jisai lengvai surinks. Kaip ir bus palengvintas partijos steigimas. Lygiai taip pat, aš manyčiau. Taip, aš irgi neabejoju, kad jis atsiras taip pat lengvai, paprastai ir popieriniu būdu, neskausmingai, kaip atsirado Skvernelio vardan Lietuvos ir panašiai. Konservatoriai įvairiais būdais tikrai padės, jie nori, kad šitas darinys atsirastų dėl to, kad jis nepavojingas. Dėl to, kad jis neturi būtent nei partijoje, neturi nei ideologijos, nei programos, nieko išskyrus kažkokių beprasmių klišių trivialių rinkinį, jie nepasiūlys ir nieko subyrės iš karto po rinkimų, nieko nelaimės arba kažką nežymaus, na, jeigu ir kažką laimėtų, tai neturėtų jokios prasmės ir net triumfališkas laimėjimas šiuo žmogaus nieko Lietuvoje tikrai nepakeistų. Tai vien ta pati greita sėkmė, kurią mes tikriausiai stebėsime ir jau vien viešųjų ryšių prasme, tai jau yra sėkmė, ta kabutėse sėkmė tokia oficialioji, vien tai yra rodiklis. Na, taip. Svetimus vaikus jisai įstatymas. Tai yra rodiklis, kad tai yra tiesiog tai, kas vadinama SIOP, psichologinė operacija, viešųjų ryšių manipulacija visuomenė, tiesiog siekiant susikurti patogią butaforinės pozicijos iliuziją. Taip, šiaip norint sukurti partiją, iš tikrųjų yra sunku, kriterijai yra užkelti labai aukštai žmonės palaikančių tokių, kurie sutinka gatvėje beveik kasdien ir sako, oi, taip, tik palaikom, tik darykit ir taip toliau, tokių yra daug, bet žmonės, kurie norėtų tiesiog rizikuoti patys, nes na, aš tai suprantu, čia ne priekaištas, aš suprantu, aš irgi būčiau tas žmogus iš šalies, kuris galvotų, tegul kažkas padaro, tiesą sakant, aš nenoriu turėti reikalų su politika, nenoriu, kad mano vardą valkotų, nenoriu, kad mano giminaičiams ir draugams kenktų, aš suprantu jų ir nuogastavimus, ir šiaip tiesiog tam tikrą baudėjimas buvimų partijoje, bet kaip tik tokių žmonių mums reikia, ne kažkokių, kuriems savaime suprantama daryti partinę karjerą, o tų, kurie va, to nedarė ir pagaliau pirmą kartą gyvenime sakytų laikas, nes būtų
būtent mes turim tik šitą šansą ir joks celofanas už mus to nepadarys. Tai tiesiog kažkaip reikia persigalvoti, kaip ir aš persigalvojau ir parašyti antrąją Lietuvą ir tiesiog šiuo metu pažada savo būsimos narystės deklaruoti. Tai iš tikrųjų celofanas, dar kartą pabrėžkime, kad jisai neatsitiktinai atsidūręs Kauno dabartinių įvykių mažos galiuvos smaigalį ir dalyvavo visuomet. Ir norėčiau pabrėžti, kad jisai pavojingas kam jisai yra. Jis pavojingas yra naujoms galimoms politinėms jėgoms. Realioms. Nes realioms ir šeimų sąjūdžių, ir Nidos Vasiliauskaitės bandymų sukurti partiją, nes jisai sukurs ar nesukurs partiją, tačiau jis jau vien savo veiksmu pavers naujos partijos kūrimą cirkų karikatūrą, kaip ir sugebėjo paversti ir teismo procesą. Taip, ir jo pavardė visada atsiras šalia, vis galima rašyti celofanas, kablelis visokios Vasiliauskaitės ir viskas. Taip. Jie tikisi, kad to pakartų. Toks įrankis. Ir aš noriu priminti dar vieną, jisai pyksta ant manęs ir aš po to žinutės, toks draugiškas, jis nėra piktybiškai nemandagus, bet aš visą laiką primenu, kaip celofan, jau jisai su... Nu ir pažinti, aš jisai pažinti nepažįstu, ačiū Dievui. Nes aš privalau, todėl kad aš žurnalistė, aš turiu, Delfis jiems skambina jau dabar jau ir aiškinasi, kur ten tas Vilčinskas gali būti. Kaip pagal jo. Tai aš prisimenu kitą istoriją ir Algimantą šitą prisimenu istoriją, kada šeimų sąjūdis po garsiojo šeimų maršo rengė rugsėjo berods turėjo 10 įvykti, jūs dabar laimėjote teismą su savivaldybė, rugsėjo 10 turėjo būti įvykti mitingas, bet vat, visa ta celofaninė kompanija surengė rugpjūčio 10. Ir ta jėga buvo paimta, mobilizuota, kaip yra sunku pakelti žmonės Lietuvoje. Ir ta vat, visa pakilimo jėga perėmė ir viskas buvo sėkmingai marginalizuota į tą riaušių bylą, kurioje vėl dabar pirmam plane yra Lobovai celofa. Aš ten buvau. Aš galiu prisiekti, ten nei vienas žmogus neturi politinių pažiūrų. Toj byloje. Nei vienas, aš jų klausiau, aš vaikščiau, o kaip jūs manot, kaip reikia tą ir tą problemą spręsti, jie nuo į mane žiūrėk, jį durnė. Na, aš truputį kitaip dar, Algimantą pratesdamas, jis prabilo apie, užsiminę apie pakabintus žmonės, kurie dalyvauja politikoje. Tai, na, įsivaizduokime, kad žmogus, kuris praleidęs, na, 2 mėnesius ar kiek kalėjime, kad jis nėra pakabintas. Tas išėjimas irgi bet toksai. Bet tai čia dabar jau mes važiuojam į tiesėje, žmonės buvo nekartą apgauti. Jau nu, lipti ant grėblio yra įprasta Lietuvoje. Ir čia gal lips vėl, kaip jūs manot, lips ant grėblio? Algimantai. Ne, kas lips, nesupratau klausimą. Vėl ant šito grėblio, ant tokio, va, to, tokios pseudo partijos, ant tos musgaudžio balsų. Jeigu suveikia kažkoks, tai duoda rezultatų, kažkoks derinukas rimti tritaškį, kodėl dar kartą nepadaryti to derinuko? Jį darys ir darys tol, kol vieną kartą prames.